Alytaus rajono Luksnėnų kaimo bendruomenės Spindulys rugsėjo 8 dieną pakvietė visas Alytaus seniūnijos bendruomenės ir svečius ir santaikos į protmūšio Alytaus seniūnijos taurį laimėti pirmąjį etapą. Mestą iššūkį priėmė 8 komandos. Labai dėkoju, kad visi taip gausiai susirinko mūsų Alytaus seniūnijos bendruomenių nariai, svečiai, žiūrovai. Pirmiausia, buvo tas geras tokis. Jeigu seniūnijos taurė, tai turi būti seniūnijos žmonės, ne? Aš atėjau. Emigrantų jau pavaduotas patvirtus turim tikrai nemažai, tai mes turim savų vietinių, bet linkiu aštraus proto. Noriu palinkėti visiems, kad būtų sąžininga kova, kad visiems sekusi neliūdėt, kam nepasisekė, gal bus juoko, gal kažką sužinos. Kuriame 1815 metais įvyko paskutinis Napoleono mūšis. Komandos laimės šiandien ir iškovos ne tik medalius, bet ir rėmėjų įsteigtus prizus.